galėjo būti galėjo geriau, geriau, kodėl nebuvo? Sunku dabar dar atsakyti, nes kaip sako... Labas, kodėl jie taip arti sėdė, buvo oponentai? Diskutuojam, bet neturim galimybės... Geras klausimas, tai turbūt kažkokia konspiracija čia. Bet aišku, na, svarbu ir antras turas, taip pat ir frakcija nemaža. Slaptagiai, taip. Tikėjomės geresnių, turime dar dvi savaitės ir tikėkime, galėsime tą žinią nunešti geriau, kurią nešėme. Tam, kad vis dėlto Vilniaus mieste vyktų tam tikri pokyčiai, o nebūtų tiesiog na, kėdžių perstumdymai, sakykim taip. Bet ar gerai, padarykim išvadas, vis tiek kažkokias išvadas turėtumėte pasidaryti, na logiška, ar ne, ir mes čia vat štai su... Yra... Jo, čia todėl, kad Zokas galėtų paliesti Benkunską, jeigu prireiktų. Ir kodėl taip nutiko, kad visgi jūsų asmuo kaip toksai, na jis nėra toks patrauklus, kaip galėjo atrodyti iš pradžių. Ir apklausos, kurios rodė, kad galbūt jūs jau ir pirmajame turė pirmausite, visgi nebuvo, aišku, apie paklaidas kalbėjom, ar ne, kad galėjo būti, bet kas jums tą koją pakišo, jūs pats sau pasidarėt kažkokį išvadą? Aš manau, kad politologai čia gal šiuo metu geriau pakomentuotų, nes jie daugiau analizuoja, negu dar mes patys, kaip rinkimų mūsų štabas tą darėme. Yra įvairių, sakykime, dalykų, kurios galima išvelgti, bet aš palikčiau dar visas dėl to tai politologams. O ne politikams nagrinėti ir analizuoti šiuo atveju. Jūs keisit kažką savo strategijoje? Kažką tikslinsim, kažką pabrėšim, jo labiau visą laiką yra, na, pirmas turas dažniausiai yra renkamasi vis dėlto tarp partijos ir partijos keliamo kandidato. Ir natūralu, kad rinkėjas, kuris balsuoja už vieną ar kitą politinę partiją, natūralu palaiko dažniausiai tos pačios partijos iškeltą kandidatą į miesto mero postą. Dabar jau daugiau tokia asmenybinė kova, sakykim, personalijų. Ir aišku, tie žmonės, kurie balsavo, sakykime, ten socialdemokratai balsavo už savo sąrašą ir savo kandidatę. Antrame ture, aš tikiuosi, jų palaikymo lygiai taip pat turėjom puikią diskusiją su, pavyzdžiui, liberalų sąjūdžio atstovais, ką jie galvotų ir kaip jie galvotų. Taigi atsiveria naujas langas ir nauja galimybė pritraukti tam tikrą skaičių rinkėjų, kurių reikia, kad laimėti antram ture. Pone Mekuskai, jūs kokias išvadas pasidarėte po pirmojo turo? Kad Zokui pizdėts, išvadą pasidarė Benkunskas. Laukia dar dvi savaitės iki antrojo, kaip ir nedaug to laiko, bet vis tiek kažkokia turbūt strategija turės būti siekiant... Jie labai panašiai apsirengė, bet jaučiu daug neprimastysi. Strategija yra paprasta, tęsti tai, ką pradėjom rugsėjo 26 dieną, startuodamas rinkimų kampaniją. Ir žinia buvo labai aiški, kad Vilniaus arba apskritai savivaldos rinkimai tai nėra žinomumo rinkimai, tai nėra grožio rinkimai, bet tai yra konkretus rinkimai apie valdžią, kur yra čiausiai žmonių, apie konkrečius darbus, kurių reikia miestiečiam. Tai su šita žinia iš tikrųjų pradėjom anksti, na, aš kaip taryboj dirbantis tris kadencijas, mero pavaduotojas, beveik dvi kadencijas iš tikrųjų, na, turėjau tą problemą pakankamai žemo žinomumo. Tai dėl to mes iš tikrųjų pradėjome anksti prisistatyti tiem, kas manęs nepažįsta, pristatyti savo programą, pristatyti komandą ir sulaukti pasitikėjimo. Tai buvo du iš esmės tikslai keliami patekti į antrą turą ir turėti skaitlingą frakciją miesto taryboje. Tai ir vienas, ir kitas tikslas yra pasiekti, o dabar tęsim tai, ką pradėjom, iš tikrųjų šnekėsime pirmiausia apie save, apie mano asmenybę, apie mano programą ir apie 4 metų ciklą, kurį siūlysim vilniečiam. Iš tikrųjų, logiškai pažiūrėjus, ar reikia Benkunskui kažką keisti? Tai, ką jis daro, labai veikia. Tai dabar turbūt tiesiog, nu, daryti tą patį ir stipriau, tipo, aš net nežinočiau, kaip politinės, žinai, tos partijos reaguoja kampanijos ir tokius dalykus. Gal kažką pakoreguoti, kad, tuos, kaip Zokas sakė, tų kitų balsus, bet man atrodo, ne. Darai tą patį ir tos partijos, nu, ten laisvės partijos, aš balsuos už tave, ne už Zoką, žinai. Tai tu ar taip ar taip jas pritrauksi, tiesiog daryti tą, ką darėjai, ir man atrodo, čia Benkunskas, aš nežinau, ar taip yra. Man atrodo, kad Benkunskas ryškus favoritas po pirmo turo, ne. Aš nemačiau nei polinimo, nieko, bet tokį sentimentą pagaunau, kad realiai ryškus favoritas. Konservatorių rinkėjas dažniausiai turi lubas. Kitaip sakant, ir jūsų rinkėjas yra tos lubos, ar ne? Yra tam tikras skaičius rinkėjai, kurie balsuoja už konservatorius. Šiuo atveju jums reikėtų kaip ir praplėsti tam, kad užtikrintai laimėti antrąjį turą, ar jūs numatėte, kaip tai padaryti. Nes dabar vis tiek ir buvo išsiskirstimas tų balsų stiprus. Neaišku, tarkim, už ką balsuos, nežinau, Vytauto Sinicos rinkėjas arba to paties Tomo Vytauto Raskevičiaus rinkėjas. Tai kiekviena partija, kiekvienas politikas turi savo lubas.
Tai pamatysime, kur yra mūsų lubos antrajame rinkimų ture. Mano lubos tai literaliai balsuoja už dešiniųjų. Nežinau, kur jų lubos. Dešiniųjų miestas. Ir Tėvynės sąjunga per nacionalinius rinkimus, tiek Seimo, tiek prezidento tikrai renka vilniečių palaikymą labai stipriai. Tai na, tas tikslas ir buvo iš tikrųjų, kad per nacionalinius rinkimus vilniečiai, kurie balsuoja už Tėvynės sąjungą, balsuotų šitose rinkimuose už... Už mane ir Tėvynės sąjungos sąrašą. Tai manau, kad tikrai tos lubos yra pakankamai aukštos arba tiek aukštos, kad mes laimėtume antrame ture. Kaip jūs manote apie tos lubos? Na, tarkim, va čia ir klausimas buvo žiūrovo. Kam atiteks Sinicos, Tomaševskio ir panašus kontingento rinkėjų balsai, Zuoko ir Benkų? Gerai, Sinicos ir Tomaševskio tai turėtų eiti Zuoko pusę, taip? Aš asiuminčiau, jeigu taip jau labai drąsiai, bet ne tiek daug procentų, jeigu Tomaševskio ten mažiau negu Raskevičiaus, tai Raskevičius nukancelintų Tomaševskį. Sorry, Tomaševskį. O Sinica ten mažai gan procentų buvo. Tai netgi Sinica, jeigu pem-pem pasidalintų, bet tipo mažai. Bet to net neužtektų, kad tos 9 procentus panaikinti, nu ar pasivyti šitą Benkunską. Nes kiek 9 procentai buvo jo atotrukis pirmom. Tai tipo Tomaševskis, Sinica... Raskevičius ir Zuokas nieko neprisivėja realiai. Kunskui čia dar gal reiktų pridėti. Jeigu taip galima išžiūrėti, aš nežinau. Laisvės partijos kandidato. Na, žiūrėkit, mes kam jie atiteks, mes pamatysim per rinkimus, ar ne? Kažkiek įtakos tų pačių kandidatų paraginimai. Kas tau balsui? Jau dabar nebe kandidatų. Bet daugelio atveju žmonės lems patys ir aš manau, kad šioje vietoje daug svarbesnės nuostatos bus tos, kurią vardėjom prieš tai. Nepamiršom, kad mes kalbėjom apie tos tipo ekstremus. Viskas klausimas, kur bus daugiau. Ar kurie ateis rinkimus. Ir klausimas, kas sugebės atvesti rinkėją. Nes, kaip sakau, tie, kurie šiandien neturi savo kandidato, už kurį balsavo pirmajame ture, jų... Kas čia toks, ar jau vis laiko toks balsas, ar čia jis užkimės tiesiog labai smarkiai, ar what the fuck? Motyvacija ateiti į antrą turą yra paprastai gerokai krentanti. Todėl mobilizuoti tą rinkėją, atvesti rinkėją. Jei ten sėdėjo. Manot, Majausko bus kiam procentų už Benkunską, šiam už Zuoką? Aš nesitikiu man. Artūras Zuokas jau sako, kad kalbasi su kai kuriais iš jų. Man aš jau nesitikiu. Man Majauskas buvo gan iš esmės gan panašus visai saliginai Benkunską. Tik Majauskas nieko apie nieką nenusimanė, aš nežinau. Aš nežinau, kaip Majausko balsus dalinti iš tikrųjų reiktų, jeigu reiktų. Aš iš nežinau, kas už Majauską balsavo. Aš nežinau, kas už Majauską balsavo. Už Zuoką suprantu, tipo, už Benkunską, tada už Raskevičių, ten suprantami kandidatai, tada ten Lenkai, ten už Tomaševskį, sure. Bet už Majauską, kas? Kodėl? Nu, tipo, kai yra kandidatų, tipo, ką būtent Majauskas pagavo, nu, kokią rinką jisai turėjo? I'm not sure. Ir bando ieškoti kažkokio sutarimo. Nes tas paraginimas gali irgi galbūt suveikti. Moteris vyresnės, okei. Okay. Sugebės tai padaryti, na, tą rezultatą. Kankinio tik gal. Tikrai tai nėra labai lengva. Ir vargšė. Manau, kad Valdas Benkunskas tikisi Laisvės partijos tam tikrų rinkėjų. Aš noriu, kad jie nekalbėtų, aš noriu, kad Zuokas su Benkunsku kalbėtų. Tai faktoriai lemia. Galų gale lems ir pats aktyvumas. Taip. Nes, tai jūs sakėt, Rima, kad mažesnis taip, aktyvumas yra paprastai palankesnis konservatoriams. Taip. Ir aš beje taip drįšiau spėti šiek tiek, kad tas Vilniaus nelabai aukštas aktyvumas, jisai vos su vidurkiu buvo Lietuvos. Jis galėjo beje čia ir padėti šiek tiek konservatoriams priešingai negu kitoms partijoms. Tai va čia yra tam tikri aspektai, bet vėlgi kol kas... Pala, bet tai... Mano nuomonė tokia, nes vilniečiai balsuojantys už Zuoką nori permainų, Benkunskas nėra permainai, mano brempa, bet čia tokia tupa logika, nes, nu, aš suprantu, kodėl, bet Zuokas kaip tik nėra permaina. Kas gali galvoti, kad Zuokas yra permaina? Tas, kuris jau prisidirbęs, teistas, jau buvo, tipo, jis kaip tik grįžimas atgal maždaug į senatvę, nu, į kas buvo. O vat Benkunskas jaunas visiškai, tipo, nebent, nu, čia jie, kur žiūri, turbūt tik pagal partijas, bet absurd, kas gali galvoti, kad Zuokas yra permainos.
Čia labai man keista būtų, kad taip galvotų žmonės. Nu, bet aišku, tikrai galvoja taip daug kas, nu, dalis žmonių bent jau. Aš irgi milimetrais ten išpreparuoti negaliu, nes nėra tų objektyvių duomenų, kurie... Tai nustok šnekėti, duok jiems pašnekėti. Bet tai bus tikrai ne vienas faktorius. Galų gale, aš manau, kad tikrai bus ir debatų tam tikras maratonas. Nesimu spręsti, kiek jie finale visko nulėmė, bet vis tiek manau, kad kandidatai ruošis. Ir labiau, sakykime, taip personalizuos iš tikrųjų šitus rinkimus. Jau lieka vienas prieš vieną. Tai natūralu, čia jau pradės žaisti ir tokie na, labiau psichologiniai net dalykai, kur simpatijos, antipatijos, pažiūrėsim. Kitai Malinauskas suportino Majauską? Elementų. A, nu jie ten, man atrodo, iš Vilniaus perspektyvos susijėjo, gal? Kurie gali sužaisti, tų dedamųjų yra ne viena ir laukia labai intensyvios dvi savaitės. Ar jau vyksta pokalbė ir su kuo dėl paramos, ponė Zokai? Tai aš jau dar vakare turėjau apsilankymą. Kai kurių kandidatų štobose. Šiandien, kai su kuriais kalbėjome telefonu, be abejo... Šitą panelę seksi. Tai niekas negali priimti, bet... Iš ko jūs tikėtumėtės? Na, aš kalbuosi su visais ir klausiu, ką jie galvoja. Ar gali paremti, ar gali sakykim, viešai padaryti, kokią formą. Ir artimiausių metų matysime. Bet neatsakėte klausimą, iš ko jūs labiausiai tikitės? Aš kalbuosiu ir su turbūt sunkiai tikėtina, pačiais, kad kokia nors, nežinau, laisvės partija. Tais pačiais socialdemokratais kalbuosiu ir su liberalų sąjūdžio, ypač su jų kandidate į Vilniaus miesto mero poziciją, kuri man tikrai padarė gerą įspūdį debatuose. Taip pat kalbamės ir su kitam, buvom sutikę su laisvės partijos atstovais. Su kuo spėjame vakar arba šiandien, taip pat su ponu Skverneliu šnekėjome, bet čia daugiau, kaip sakant, debatų metu. Tai yra, šiaip aš neturiu galbūt tam tikro pribojimo, su kuo kalbėtis, jeigu mes turime, sakykime, kažkokį bendrumą požiūrėse į miesto reikalą. Blemba, įsivaizduokit, toks žmogus kaip aš eičiau į politiką, kur kaip sunku būtų, nes manęs paklausti, ar yra raudonų linijų, ar kalbėtum su tokia ir tokia partija, plėt aš jo. Aš žiūriu Orlausko ble video pasirodo, lėkstučio, man patinka su tais visais idiotai šnekėti. Eičiau ir pas OPTV pašnekėti ir pasikoliuoti su jais, tipo, bet tada jeigu aš tą pasakyčiau ir nu, klausimas čia, žinai, bet jo, aš būčiau tas, kur, jo, tipo, gal jie turi kažkokią gerą idėją, žinai, aš vis tiek paklausyčiau, bet ką žinai, ar gautus ten, žinai, koaliciją kažkokią sukurt su jais, nes manau neįmanoma, bet aš būčiau tas, kuris šnekėtų su visais, blėt. Kuo geresnis kontentas mano YouTube'ės kanalui būtų gerai. Klausiu ir miesto problematika. Pone Benkuckai, su kuo pokalbiai vyksta? Tėvynės sąjungos tradiciniai partneriai visą laiką yra liberalų partijos. Tai pirmiausiai mes turėjom pokalbį ir šią savaitę pratęsim su Laisvės partija, kuri turi 9 mandatų. Na, šiandien nusimanau, tai ką žin, bet... Taip pat turėjom trumpą pasikalbėjimą su socialdemokratais, kurie po pertraukos grįžta į miesto tarybą. Ir, na, bent jau gavom žinę, kad tikrai... Pokalbiai domina. Tai aišku, kad pirmiausia reikia pabaigti antrąjį turą, pabaigti rinkimus, bet aš matyčiau, kad tai galėtų būti būsimos koalicijos jau brandolys. Bet žiūrint į mandatų pasiskirstimą Vilniaus miesto taryboje, tai čia kaip ir labai aiški situacija iš principo. Tėvynės sąjunga, na, turbūt, nežinau, 99%, jeigu ne visas 100%, kad tikrai sudarys koaliciją su Laisvės partija ir kaip ir užtenka tos skaičiaus mandatų. Tai tokia labai įdomi situacija formuojasi, ponė Zuokai, jeigu jūs būtumėte išrinktas. Nebūčiau toks tikras, nes Laisvės partija šiuo metu, turint omeny, kad tie rinkimai ne tik Vilniuje, bet bendrai Lietuvoje, jeigu žiūrėti, nebuvo sėkmingi, ką jie ir patys pripažįsta ir jie turi dilemą, nes man tenka su jais bendrauti, ką daryti ir kaip daryti, nes, na, partija galvoja apie tolimesnę savo politinę veiklą ir šiuo atveju, jeigu tas yra visiškas toks palindimas po didžiuoju partneriu, kaip yra jau Seime ir čia Vilniaus miesto taryboje, tai dalis Laisvės partijos narių galvoja, o kas bus su partijos ateitimi. Na, ir klausimas, dėl ko ta koalicija turėtų būti daroma. Tai aš tikrai sakyčiau, po rinkimų antrojo turo, kada bus aišku, kas bus miesto vadovas, jis turės tą didžiąją galę formuoti valdančią daugumą ir tada galimos įvairios, sakykime, kombinacijos ir diskusijos, jeigu aišku bus sutarta. Jūs čia taip įdomiai bandot Laisvės partiją, taip sakant,
padaryti tokių našlaitės pozicijų. Aš reflektuoju, reflektuoju tą, ką teko girdėti, kalbėti su jais. Jie sutinka su tokia? Na, jie turi taip pat vieni už, be abejo, kad dirbti su konservatoriais, nes ir dabar jie dirba, tai būtų toks kėdžių perstumimas. Mm-hmm. Remigijus Šimašius daugiau į tarybą, tai. O vicemeras Remigijus Šimašius į miesto vadovus. Kitaip tariant, leisiu taip gal griežčiau pasakyti, kelių siaurinimo koalicija iš esmės tokia, kokia buvo, tokia ir išlieka. Mm-hmm. Ir jokių pokyčių kažkokių nelabai yra įmanoma. Bet yra ir kitų narių, kurie žiūri apie nacionalinę politiką labiau. Bet ką jūs jiems galit pasiūlyti, ponia Zokai? Kam? Nu, tai pačiai Laisvės partijai. Priklausys nuo antro turo rezultatų. Mm. Jeigu antro turo rezultatai bus taip, kad aš laimėsiu miesto mero rinkimus, tai tada sėsimės ir kalbėsimės dėl valdančiosios daugumos. Bet jūs manot, kad partija, kuri dabar, kaip jūs pats paminėjot, dirba su Tėvynės sąjungos... Bus įdomu pažiūrėti, ką Laisvės partija darys. Lygiai taip pat yra, kas gali dirbti ir su manimi. Ir... Techniškai galėtų dirbti. Ne, nu, o koks pasirinkimas, tipo... Iš vis neturėti jokio balso niekur, aš net nežinau, bet greičiausiai nebūtų taip. Bet dabar iš tikrųjų įdomu, Laisvės partija jo ant tokio slampo ir artėja vis tiek Seimo rinkimai. Įdomu, kaip dabar protingiausiai būtų Laisvės partijai žaisti, kad nu atsigautų ir Seimo rinkimuose gal pritrauktų balsų, nes nu reputacija Laisvės partijos buvo kritus ten per pirmus porą metų ir pas tuose... Nežinau, nieko ypatingo jie ten nepadarė, kur tada taip iškilo ir gavo šansą, tai nežinau. Ir su mano kolegomis nėra tokių jau, sakyčiau, tų priešprašų, kurios kartais galbūt atrodo viešumoje, vien dėl, sakykime, galbūt... Ne, aš kalbu tiesiog, ar įmanoma dirbti su kažkom, čia aišku šitoj vietoj. Ir privalo būti įmanomas tarp politikų, na, jeigu jie bent kažkiek gerbia rinkėjų valią ir siekia sutarimo dėl sprendimų, kurie labiausiai reikalingi Vilniaus miestui. O jūs pats įsivaizduotumėt tokią situaciją, Tėvynės sąjungos koalicija su Laisvės partija ir Artūras Zuokas meras, kaip tas darbas atrodytų? Žinot, palaukime antro turo ir tikrai alternatyvų sudaryti koaliciją vienokią ar kitokią tikrai egzistuoja. Aišku, konservatoriai turi labai komfortabilią situaciją, nes turi labai didelį mandatų skaičių, tas tiesa, bet vėlgi miesto mero naujasis statusas įtvirtintas įstatymu, nu jis turi labai irgi daug galių. Turi, taip, turi teisę, ir gali, taip, taip, ir gali, kaip sakyti, siekti tos valdančiosios daugumos, veikiančios pastoviai, veikiančios galbūt tik tai tam, dėl tam tikrų klausimų, dėl kurio tarybos nariai sutarė. Taigi aš manau, kad čia naujas darinys Lietuvos politikoje savivaldos lygmenyje po naujo įstatymo, bet vėlgi, manau, kad tikrosios koalicijos, kokios jos bus, mes matysime po antrojo turo ir jo rinkimų rezultatų. Pone Benkunskai, jūs taip šipsojotės, kaip ponas Zuokas kalbėjo. Nu jo, tada pamatysim. Bendradarbiauti su Laisvės partija. Pamatysim rezultatus, kai bus rezultatai, taip, Zuokai. Nežinau, aš tiesiog turėjau savo pokalbius, tai man tokių bijonių nekilo, bet mes turėjom čia kandidatų. Nekilo, kad su jumis nedirbs, ta prasme, matot, dėl to aš suprantu, nu, aš suprantu politikos esmę, kad tu dalyvauji rinkimuose tam, kad gauti rinkėjų pasitikėjimą ir tas idėjas... Jos ir vingaudė, jo, visi suprantam šitą. Tokia yra politikos esmė, tai man sunkiai suvokiama, kodėl turėtų Laisvės partija, kuri, na, per turbūt ne tik kad savo visą egzistavimą, bet dar ir žiūrint anksčiau laikotarpius, kai buvo Remigijus Šimašius liberalų sąjūdžio pirmininkas, visą laiką konfrontavo ir oponavo Artūrų Zokui, taigi dabar turėti kitokią nuomenę. Nu, bet ponas palikim... Zokas turi ką jiem pasiūlyti. Galbūt, nu, ponas Zokas istoriškai visą laiką turėdavo ką tarybos nariam pasiūlyti, bet esmės dalykas, mes esam tikrai didžiausia. Čia buvo subtilus burnas, čia buvo geras. Ką Benkunskas gali, tai užstumti, bleč. Ta frakcija, bet... Jam pasiūlyti. Galbūt, nu, ponas Zuokas istoriškai visą laiką turėdavo ką tarybos nariam pasiūlyti. Bet esminis dalykas, kad mes esam tikrai didžiausia frakcija. Ir jau vienas kandidatas rinkimuose kalbėjo, kad taryba yra patariamoji. Kažkokia institucija pagal naują įstatymą, ar kad iš vis ten taryba... Jo, ja, irgi nusišypsojo, jo. Supratimu, iš tikrųjų taryba yra, kaip buvo, taip ir yra tiesiogiai renkami piliečių atstovai ir jin turės savo vaidmenį ir nebūtinai na, gali patikti, kaip ta koalicija dėliosis na, ponui Artūrui Zuokui.
Pone Zuokai, norit sureaguoti? Ne, tai be abejo. 3 minutės kažkur ten plius minus. Ir koalicijos. 3 minutės įvairios. To video. Natūralu, kad norint suformuoti koaliciją, turi būti bendri požiūriai į problematiką ir sprendimus. Ir sprendinius, kuriuos galima gyvendinti. Ir kiekviena politinė partija siekia savo didesnio matomumo. O žinant, turint omenyje konservatorių frakcijos dydį, tai bet kas ateis į tokią koaliciją, nu, tampa taip vadinamuoju, politiškai kalbant, mažuoju broliu. Ir jos matomumas politiniam lauke minimaliai sumažėja, taip kaip yra šiandien ir Seime. Ai, čia QR'as į slaido platformą. Tai, vėl, klausimams. Politinės partijos žiūri ne tik dėl to, kad būtinai būti koalicijos partneriais, bet žiūri ir ateities perspektyvą. O ateities perspektyva kitais metais yra dveji rinkimai, svarbus rinkimai, tai yra parlamentas. Pareportinau čia vakar už fake news, už misinformation. Bet kuri partija, matėt? Kuri be būtų, nei galvoja. Kokia ta koalicija ir kurioje jie geriausiai būtų matomi, atlieptų rinkėjų lūkesčius ir turėtų tęstinumą. Mes labai trumpą pertraukėlę vėlgi turime padaryti, tuoj pat grįšime į studiją ir pratęsime mūsų įdomų pokalbį. Kas man yra neįtikėtina, kad tipo šitaip veikia dabar? Per reklamos pertraukėlį jie išrideno loto skaičius? Ir visiems, kuriems patinka žaidimai, man neįtikėtina, what the fuck? Čia senai tai pradėjo? Tam tikrų laikų per reklaminę pertrauką tiesiog... Tie žaidėjai, kurie turite Kenų loto bilietų, 11 400... Bet Kenų loto dar gyvas iš viso. ...galimybę laimėti iki 200 tūkstančių eurų. Ar pagalvojote, kiek... Tai visad buvo... Ble, aš prisimenu, prieš 20 metų buvo Teleloto ir tada, man atrodo, atsirado ten Keno Loto ir man atrodo, kažkaip ten jie... Bet jie, Teleloto tai turėjo visą savo laidą, ten pusės valandos ar kažkiek. Keno Loto aš neprisimenu, bet kažkaip jie ten prisiplakdavo kažkada, aš neprisimenu iš tikrųjų. Bet šitas labai keista man. Nežinau, visų pirma taip, kad egzistuoja tie dalykai. Bendrai nėra keista, ne, nieko keisto, čia labai natūralu, žmonės labai mėgsta gamblinimą ir tokias loterijas, tai ne, čia nieko keisto nėra, gal man labiau keisto tiesiog, kad Keno Loto visą laiką toks formatas buvo, okei, tas man labiau keista, kad va, toks per reklaminę pertrauką, tipo, tokias ne kaip reklama gaunas, čia jau, nu, reklama turbūt yra, gal jie ir užsako kaip reklama 2 minučių, nes per reklaminę pertraukėlį jie daro tą laidą, tai čia, žinai, vietoj to, kad savo adsą paleistum, pirkit mūsų bilietus. Išėdanam skaičius ir, tipo, gauna savotišką tokią, nežinau, labai keista, bet kaip bebūtų. Aš praskipinsiu, nes mes čia susirinkom žiūrėti Zuoką ir Benkunską. Dar ne čia. Ai, turėdavo 2 minutės savo laiką, geras. Grįžtame į studiją, kurioje šiandien aptarėme rinkimų rezultatus ir visiškai nesenai čia pas mus atvyko ir 2 kandidatai į Vilniaus merus, Artūras Zuokas ir Valdas Benkuckas. Ir jeigu pratesant šiek tiek dar apie tai, kas čia gali įvykti per tas 2 savaites, ir ponė Zuokai, jūs sakėt, kad reikia pasiklausyti politologų, štai politologas Mažvydas Jastramskis taip sako, komentuodamas rezultatus niekam, nežinomas, neriškus. Ponas Benkuckas, jis čia matyt turi omenyje ir buvo teigiama, kad jūs laimėsite, bet ne, Vilnius yra dešiniųjų, kažką rinktis reikėjo, dešiniai pasirinko poną Benkucką. Tai tas pat scenarius gali suveikti ir antrajame turi. Rinkėjai atsakys 2 savaites. Bet ar jūs sutinkat, kad Vilnius yra dešiniųjų? Bet kaip mane užpisa toks, kai atsakymė, nu rinkėjai atsakys, nu jo, mes žinom, bet tai kam tu čia esi tada? Nu, tai kam tu čia esi, jeigu, nu jo, tai kaip bus, kaip rinkėjai nuspręs, tai bus jo, visi tą žino. Geros išvalgos, Zuokai. Jesus. Ir visą laiką dešinės politinės partijos, jeigu sudėsime mūsų laisvės ir konservatorių balsus, tai ir bus virš 30 mandatų visą laiką turi dešiniosios politinės, centro dešiniosios politinės partijos visada buvo. Tai šiuo atveju tai gal čia paklaida 2% dydžio, nes iš tikrųjų šie rinkimai yra įdomus tuo, kad vilniečių aktyvumas buvo ženkliai mažesnis, praktiškai 2% lyginant su praėjusiais rinkimais, o plius vertinant, kad beveik 2% Vilniaus mieste yra daugiau rinkėjų negu 19 metais, tai tas aktyvumas dar mažesnis. O kai yra mažesnis aktyvumas, tai yra, aišku, yra kam naudingas, kam ne. Tai kam naudingas, kam ne? Kad visgi dalis žmonių balsuoja prieš, nu ir konkrečiai prieš jus. Ne tai, kad už kažką, bet būtent prieš Zuoką. Yra ir čia ir ne tik. Aš žinau, koks Zuoko atsakymas čia bus, bet man atrodo visai nemaža dalis balsuoja už Benkunską. Man atrodo, daug kam jisai patinka.
Aišku, balsuos ir prieš Zuoką daugas, bet man atrodo visai nemažai kas ir už Benkunską. Kad sutinku, bet be abejo, tai ir matau ir iš oponentų rinkimų kampanijų, kurie prieš kiekvienais rinkimais ir rinkimų pabaigą bando suformuotą bangą prieš. Na, manau, kad du kartus galima buvo apgauti rinkėją. Labai sunkiai noriu tikėti, kad tai įmanoma padaryti dar trečią kartą. Ką turite omenyje apgauti? Na, turiu omenyje teikti klaidingus teiginius arba išgalvotas istorijas pervyniojantis. Nu, visos istorijos, kurios šiandien yra teigiamos tam prasme kaip kažkoks faktas, nu, tai yra tam tikrų aplinkybių interpretacija arba tiesiog... Ar čia bus Zuoko planas, nes jis pirmam pokalbiu mėgino pasiaiškinti Control Damage Battle, laimėjau pervedį pinigus, kad Matijošaičiui nereikės antro turo 200 eurų. Oh, actually jūs susitvarkėt, aš rašiau jums ten Discord'e. Žie, maladėts, atsiskaitė, pervedė, nepabėgo, žinai. Respekt. Bet ar čia bus Zuoko strategija? Per tas dvi savaitės. Nu, jis šiaip senas žiūrovas, mano jau irgi tai extra credibility buvo, jo, respect Eugene'ui. Anyway, Zuoko strategija gali būti antrame etape, vat čia tokia ir yra, nes jis pirmam pokalbį su Benkunsku mėgino paneigti tuos, nu, teiginius, kurie sakome kaip faktas. Ir apie automobilius, apie taksi, ir apie tą Air Lituanica. Ir jis mėgino iš savo pusės parodyti, kad ten viskas gerai buvo. Ir čia jūs tiesiog, nu, nusišnekat, kad ten tipo sukta kažkas buvo. Ir Benkunskas tenais gan gerai atšovė, gan gerai parodė, kad, nu, buvo shady shit ir stuff. Tai aš nežinau, jis dabar vėl tą mini. Ar čia yra jo mėginimas, tipo? Nes kaip dabar stovi žmonės, kas balsuoja, kas ne, ten Šurajevo tas video, žinai, nuodėmės Zuoko. Tai ar jis mėgina... bent kažkiek procento dalį tipo tų rinkėjų, kur, nu, jiem pakeis nuomonę, kad žiūrėk, čia tie, kur girdi, kur kalba, kad aš kažką blogai padariau, iš tikro ne, arba bent jau introducinti, kaip čia, supažindinti su dvejonė, kad nėra ten taip, kaip jums sako. Įdomu. Zokiu, ko mažiau apie tai kalbėti, kad tu matai taip sakai, bet... Gal tai yra vienintelė strategija, kurią jis turi, esu kai ant tobulo, bet gal vienintelė, gal rimtai vat, pasirodyti kaip adekvačių žmogum ir tada dar mėginti nuimti tą juodą dėmę kažkiek nuo savęs kai kurių balsuotojų akysi, nes dabar labai jau daug apie tai, kas šneka. Aš nežinau, bet keista, kad jis abu kartus labai akcentuoja, kai gauna šansą. Kur čia dažnai kalbama apie melas, Dreimos istoriją. Nu, niekada gyvenime gamtoj nėra tokio mano pokalbio, kad kažkas kalbėtų apie poną Dreimą, ten kažkokį ten upės. Dabar jis kitą dalyką sako. Pirmam pokalbį buvo ir Baltika ir taksi, dabar apie Dreimos istoriją. Man atrodo, žinokit, kad jis rimtai tą čia daro. Kad mėgina vieną po kito tos tipo garsiausius gal tipo istorijas apie jį paspininti, kad čia tipo melas, kad taip nebuvo ir kad tipo parodyti, kad čia apie mane meluoja. Nežinau. Gal čia aš tiesiog spekuliuoju per smarkiai. Nors jį man priskirinėja nuo 2005 metų, kai puikiai žinoma kompanija ir kas yra VSD pažymoj parašyta, kai buvo suformuota vienos iš televizijų, tas pokalbis priskirtas man, nors tai ne mano pokalbis. Ir bendrai tas pokalbis yra humoro forma, vykstantis, aptarinėjantis vakaro žinių straipsnį, o kalba Seimo narys ir verslininkas. Toliau ten paleisti kažkokius gandus apie bagažinės dar kažką, nu tai yra totalus melas ir fake news. Ir didžioji dalis tų interpretacijų... Jasno, bet jeigu jis solo kalbėtų, tai okei, okay, Benkunskas kalbėti irgi gali, tai jam tikrai į minusą. Jeigu tai būtų zaibės, bet realiai balsuotojams taip nėra ir niekad nebuvo, kad tas, kuris turi geresnį argumentą, nugalėjo. Retorika labai daug ką pasako... Ir tu plius nežinai, nu, iš Zuoko perspektyvos pažiūrėkim, tu nežinai, ar Benkunskas labai gerai atsakysi tavo tą. Praeitam gerai atsakė, bet tu nežinai šito. Tai tu gal tiesiog galvoji, kad tu labai daug kalbėsi, žinai, pasakysi, tą tokį dvejonę gal paskleisi kažkuriam procentui. Ir jo, Benkunskas gal turės atsakymą, bet gal to ir tikisi. Kad, žinai, vietoj to, kad tu būtum įsitikinęs, kad Zuokas ten nusikaltėlis ar kažką padarė, tu dabar girdi dvi nuomonės, žinai, ir tu gal nesi 100% tikras, kaip yra iš tikrųjų. Žinot, kaip dažnai sako, dvi pusės pykstas, tai tiesa kažkur per vidurį. Ir žmonės nežino visų detalių ir tokį, gal čia ir Zuoko planas.
bandoma, kaip sakyti, parodyti, vėl iš naujo perkurti tam tikrus naratyvus. Aišku, be abejo, tai skauda, be abejo, žmogiškai. Jo, įdomu, ar Benkunskas čia atsakys dabar apie tai. Bet matyti, kai kas gali rinkimus laimėti tik tokiam formam ir tokiais būdais. Nekalbėdami apie ateitį ir ką padaryti, o bandydami tiesiog meluoti, šmeišti ir kurti fake news, ką puikiai kai kas moka šiandien. O čia nemanot, kad yra ne melas ir šmeištas, o labiau toks priminimas tam tikrų istorijų, kurios, na, bet aš kad tik išvardinau dvi istorijas, kurios nieko bendro neturi. Kodėl jis dabar debėtina prieš moderatorę? Daug Benkunskui pasisakyti. Jis bandoma parodyti, kad tai yra mano. Arba ten, sakykime, paimti kažkokią iš jo labiau, kad... Turbūt jos ir vėl gaudai. Turbūt mažumą. Bet nemaišo, remiantis tai šaltinis. Nu, bet, tipo, jūs duodat argumentus tokius, kad, tipo, aš nesakau, kad čia yra tobula strategija. Aš nesakau, kad jis suveiks. Bet jūs pagalvokit, kokį šansą Zuokas turi. Tai jūs sakot, jam tiesiog pasiduoti, nebėti debatus ir viskas, nieko nedaryti. Tai iš visų įrankių, kuriuos jisai galbūt gali mėginti. Čia turbūt nėra blogiausias, čia galbūt vienas geriausias. Tai mes čia apie tai kalbam. Tai mes suprantam, kad turbūt neapsisprendusi mažuma, turbūt suprantam, kad tai jam nepadės, turbūt suprantam, visą tą mes žinom, bet, nu, ką Zuokui daryti daugiau. Čia turbūt vienas iš nedaugio dalykų, kuris gali daryti, kur turi kažkokį šansą suveikti. Kurti vėl kažkokį teiginį. Tai šiuo atveju visi tie teiginiai, kurie pasakyti, nu, tai yra tik tai interpretacijos ir melas. Jo labiau kalbame didžia dalimi apie galimus aplinkybės, kuriems yra beveik 20 metų. Tai, kaip sako, senaties terminas. Galima, kiek galima, sakykime, tais dalykais žaisti. Aišku, kad tai žmogiškai skaudu. Truputėlį toks, turbūt, akmenėlis. Okay, Benkunskai. Aš negaliu pasakyti, kuri čia politinė partija tą organizavo. Aš ne partija, gal labiau turiu omeny, gal labiau rinkėja šiuo atveju. Na, turiu omeny, kad rinkėjas primena apie šituos visus jūsų išvardintus. Rinkėjui primena. Rinkėjui primenama ir rinkėjas primena. Ir gal iš tiesų tas kapsimasis po praeitį nėra jau čia, taip sakant, pagrindinė strategija. Jeigu reiktų spėti, kaip Benkunskas čia atsakys, tai labai giliai nesiterš. O pasakysiu tiesiog, kad nu, čia kažkaip vienaip ar kitaip Zuokas spinina šitą dalyką ir bent jau aš norėčiau, kaip jis atsakytų, kad labai ilgai nenersi tą, pasakysti gal kur kai momentuose Zuokas nu, paspino į savo naudingą pusę tą retoriką ir tada galbūt pasakys, kada žiūri ateitį ir pasakys savo planų, nes jis panašiai padarė praeitą kartą. Turėtų būti, tiksliau sakant, o gal tikrai reiktų labiau kalbėti apie kažkokius... ateities reikalus, pone Benkunskai. Tai aš tą ir darau. Ne, čia ne apie jūs čia, aš turiu omeny, ką ponas Zuokas kalba, kad politinė kampanija labiau yra tokia aštri, sakykime, šiuo atveju. Mano atžvilgiu. Nu, taip, jūs tą įvardinot, taip. Matot, nu, nes tik taip gali laimėti. Kiekvieni rinkimai turi savo kontekstą. Tai šitų rinkimų kontekstas yra tas, kad nebedalyvavo dvi kadencijas iš eilės laimėjęs ir dirbęs Remigijus Šimašius, nu ir tada rinkėjai žiūri, iš ko reikia rinktis. Tai aš pasitikiu rinkėjais jų išmintimi, jų atmintimi ir jau rinkėjai sprendžia, ar kažkokie ten praeities dalykai, praeities dėmes yra reikšmingos renkantis ar ne, o aš asmeniškai visą savo kampaniją dėliau taip, kad kalbėti apie save, apie savo darbus ir ką aš siūlau Vilniaus ateičiai. Ne teisybė, bet gerai. Tai, kad jūs buvote vadinamas... Nedresino visai. Tą patį ir įvardinot, nežinomas, neriškus kandidatas ir gali būti taip, kad už jūs balsavo, nes nenorėjo... Koks šansas, kad Benkunskas išgirdo mane, ką? Nes jis pradžioj pirmuose trijuose debatuose, jis tik puolė kitus. Jis realiai labai mažai šnekėjo apie savo, nu biški šnekėjo, bet labai mažai. Jis puolė Majauską, tada kai su Zuoku dviese buvo, puolė smarkiai puolė Zuoką ir priminė visas tas nuodėmes. Bet dabar staiga... Jis visai neengeidžino. Ar neturėjo ką tom pasakyti apie tą drėmos istoriją, ar tiesiog dabar nusprendė, kad nebėra prasmės, Šurajevas ir panašiai padarė pakankamą darbą juodinti, tipo, nu, Zuok ir priminti tą, ir ką iš tikro dabar reikia padaryti Benkunskui, tai savo pozicijas pasakyti ir savo viziją, ir savo planą, žinai, ir apie save kalbėti. Gal tai irgi labai logiška, kad dabar jau nebereikia juodinti ir panašiai. Jo, ir plus kam sakyti, kai vedėja viską už tave padarė tik. Balsuoti už Zuoką. Gali būti toks variantas.
Tai tų variantų gali būti įvairių, bet man atrodo, kad tam tikrus stereotipus aš paneigiau. Paneigiau vieną stereotipą, kad mero rinkimai tai yra žinomumo rinkimai. Jeigu kažkas... Konservatnikė vedėja stabiliai. Žinomumo per kampaniją neįmanom pasiekti, aš parodžiau, kad tikrai įmanoma padaryti, nes mano gautas balsų skaičius net yra didesnis negu partijos, kas yra šiaip retas atvejis. Antras dalykas, kad... Paneigiau mitą, kad jeigu tu esi kažkoks mažasis koalicijos partneris arba esi, na, tarkim, nepagrindinis asmuo, tai tu negali savo darbais įrodyti, kad tu gali padaryti dalykus, už kuriuos tave rinkėjai, na, pasitikė kituose rinkimuose. Tai man atrodo, kad kalbėjimas ir darbas per rinkimų kampaniją ne tik apie ateitį, bet ir grįžtant, ką mes veikiam su komanda 4 metus, irgi buvo tam tikro stereotipo paneigimas. Nu, tos etiketės, kurios buvo klijuojamos, ten pilkas, nežinomas, lego žmogeliukas, tai aš turiu sveiką humoro jausmą ir priėmiau tai labai sveikai, pats iš savęs pasiekiau ir man atrodo, tai gavos netgi netrukumas, o galiausiai privalumas. O jeigu rimtai, ponas Zuokas tikrai ne vienas ir politikos apžvalgininkas yra rašęs apie tai, yra na toks, kaip sakau, kai sumuštinis su dešra, taip Vilnius su Zuoku, kažkas tokio lyg neatsiejimo kai kuriems žmonėms, ar ne, kurie balsuoja už poną Zuoką, tai jiems na, toks mero prototipas, ar ne, ir tai irgi turbūt lemia tam tikrus apsisprendimus, ką jums, ponė Benkutskai, reikės įrodyti, kad gali būti kitaip. Tai kokia ta jūsų strategija bus antrajame ture? Ar yra, na, nežinau, kažkokie tai akcentai, kuriuos jūs keisti ketinate, negu kad mes jūs girdėjome iki šiol? Ja, tai aš jau įvardėjau, kad iš esmės kažkokių radikalių pokyčių strategijoje antrajam ture tikrai nebus. Mes labai aiškiai šnekam, kad mes 19 dieną liktais judėjimą pirmin ir nesižvalgyt atgal. Nes kaip ten bebūtų, nu, Artūras Zuokas 3 kadencijas Vilniaus mieste jau dirbo, vadovavo miestui, na, ką padarė, tą padarė. Kiekvienas galim įvertinti gerai ar blogai asmeniškai, vilniečiai tą daro, o aš renku, siūlau rinktis ateitį ir krypti į priekį. Andriu, gal tada... Kai jis neengėdžina su tom Benkunskas. Tos 2 savaitės jos bus lemiamos iš tikrųjų ir čia nebegali važiuoti ant tų pačių bėgių, ar ne, vat kaip mes kalbėjom, kad turi rinkėjui pasiūlyti visą laiką kažką naujo, kas užkabina, kas greuna tos vat stereotipus, mitus ir taip toliau ir taip toliau. Tai kur link čia turėtų kandidatai, taip sakant, pasukti? Ar tai, ką vat jūs dabar matot šitų 2 kandidatų retorikoje, komunikacijoje, ar tai ir yra, kas, na, nežinau, gali pritraukti? Na, šitie 2 kandidatai patys, aišku, labai pasakė savo esminius iššūkius, ar ne, tai yra vienas, aiškiai, sako, kad man trūksta žinomumo, ar ne, kitas, aiškiai, trūko, sakykime, gerai, bet, nu, sakykime, žinomumas yra mažesnė problema ir jisai lengviau pastatomas, nes kandidato privalumas yra tas, kad, na, jis iš esmės, kai jis buvo nežinomas, jo nebuvo siejami. Ir... Taip, aš taip nenoriu, žinai, juoktis iš žmogaus balso, dar šiandien, nu, amazingą. Robotas, robokopas, ChatGPT, what, grinai, what the fuck? Ar jis reguliariai taip skamba? Nu, blėt, eina savo, labai weird. Ir jokie skandalai. Ir tas sako, aš su apšiai autistišku balsu, blėt. Nebuvo jokių praeitį išleifo, dabar tą patį, ką sako ponas Artūras Zuokas, jis net ir čia sėdėdamas paneiginėja, na, tos dalykus, su kuriais jis yra asocijuojamas. Tai iš esmės, nu, vat, 2 skirtingos strategijos, vienam iš esmės reikia paneigti ir įtikinti tos žmonės, kurie turi savo nuomonę ir kurie turi susiformavę per labai ilgą laiką, kitam reikia... Čia yra įdomiau negu debatai. Jeigu jis būtų užkimęs, tai trukinėtų balsas, ne, bet jis tokiu pačiu tembru kalba, tai čia jo balsas tiesiog. Damn, turbūt, aš nežinau, nes žinai, kai tu užkimęs esi, tu nekalbi lygių tonų, žinai. Pasiekti žmonės. Lygių tembrų tonų to pačiu. Ir padėti. Čia jo balsas, jo, damn, fascinating balsas. Taip, tai vat ir norėjau klausti, kas yra lengviau, ar tai pasitikėjimą avansu, ar bandyti jį atstatyti, kaip šiuo atveju? Tai tas pasitikėjimas, kai žmogus buvo nežinomas, jis visada lengviau įskaityti nuo balto lapo, nu, šitoje vietoje, nu, svarbu nepadaryti klaidų, esminių, jeigu tu pats padarai klaidų, tai irgi, na,
Jeigu jau ateini pro duris ir per griuvį, nu, tai tada jau nelabai išės padaryti įspūdžių. Kitas klausimas, tai kaip aš sakau, objektyviai, na, iš kitos pusės, na, Artūras Zuokas turi tą privalumą, kad jis taip, jisai labiau žinomas objektyviai ir nu, iš seniau cituojamas ir turi teisingai tris kadencijas atidirbęs, tai neišvengiamas, jo iššūkis yra paneigti tuos ir yra atributus, žmonių, kurie ir... įrenka vien dėl to, kad jis kažkada tris kadencijas buvo Vilniaus meru. Aš manau, kad yra daugybė žmonių, kurie pagal visiškai skirtingas priežastis renka, bet taip, daugeliu atveju tikrai Artūras Zuokas neįtikino žmonės, kad Vilnius ir Zuokas yra neteimi dalykai. Dalį žmonių, taip, dalį žmonių kaip tik tais tai atstumė. Tai yra ir pliusas, ir minusas. Rima, kaip tik. Cool. Na, Artūras Zuokas turi susiformavusį įvaizdį, kurį šiaip koreguoti, bent jau mano supratimu, čia šiek tiek gal įlysiu į Andriaus daržą, yra tikrai nepaprasta. Tai yra tarsi va toks jau, na, kažkoks davai, Atlantai. Tam tikrai rinkėjų daliai. Valdo Benkunsko tikrai buvo kita situacija ir aš netgi sakyčiau, kad ta tokia bolt arba drasi strategija komunikacinės tuo visu be cirkų, tai man atrodo, jinai ir buvo tokia net agresyvoka, kad būtų galima jį įvesti. Tai aš nežinau, kiek dabar laikysis va, šitos toliau strategijos, galbūt net bus šiek tiek nuo jos atsitraukta, nes jau kaip ir įvestas daugiau mažiau kandidatas į rinką galima šiek tiek modifikuoti. Pažiūrėsime, kaip bus, bet aišku, rinkėjams aš nežinau, ar tik tai patiktų tai, jeigu būtų tas vadinamasis toks strategavimas, kad geriau kalbėti apie kito blogybės negu apie save. Šiaip tas, aišku, veikia, bet irgi reikia neperspaust, nes kai lieki vienas prieš vieną, tai jau gali tapti gana nepatrauklu. Tai čia jau, sako teisybė. Kandidatų rankose viskas, ką jie pasirinks ir kokias. Čia sako teisybė visiškai, ir aš realiai tar sakau, Benkunskas puolė, bet dabar jeigu toliau pultų, ar to reikia, ir vat gali būt, kad pasirodo net blogai, nes jis dabar neengeidžina realiai, labai mažai engeidžina. Tokį vieną kitą subtilų namokio užstumimo padaro, bet realiai, jo, aš sako, kalbėsiu apie save, savo planus ir net neengeidžino į tą labai mažai, tai true. Jie strategijas taikys, bet jeigu, aišku, bus tie rezultatai finaliniai tokie, kad čia labai intensyvi bus kova, tai aišku, tos smulkmenos tampa pakankamai reikšmingomis ir tikrai situacija nėra labai paprasta. Čia yra viena kova. Daug buvo kalbėta ir apie situaciją savivaldoje. Su Laisvės partija, na, čia šioks toks dar netgi sakyčiau ažiotažas dabar jau sukurtas, nors tiesiog yra viena problema, kad mandatų skaičius, kurį turi vienas iš kandidatų už savo nugaros, yra gerokai mažesnis negu kurį turi kitas. Ir, na, vadinkime taip, manevravimo laisvė irgi nėra čia labai didelė, arba, na, jeigu net Artūras Zuokas galėtų turėti koaliciją, jinai būtų žiauriai marga, kas irgi su savo iššūkiais yra. Tai čia vėlgi niuansai prasideda, plonybės prasideda ir kartais plonybės gali lemti netgi labai daug, nes šiandien pasakyti būtent, kad jau viskas yra labai aišku, tai aš manau, kad niekas bent jau čia nedrįstų ir, na, kaip aš sakau, faktiškai žaidimas prasideda iš naujo. Bet kokia klysiu sakydama, bent jau nemanau, štai, aš stebėdama bu kandidatus. Man atrodo, ne iš naujo. Įspūdis toks, kad nebus labai švelni kampanija per tas dvi savaitės. Tai pasiglostimo niekam nereikia. Man atrodo, kad čia netgi kaip tik bus aštrokas, stipriai. Švelniai visi konkuravo, švelniai išsirinkom švelnų merą, visi atsakymai žinomi šansų. Žiūrėkit, politinė kampanija neturi būti švelni. Nu, jinai turi būti tokia, kuri, nu, tam jinai... Kaip ir balsas, jinai, neturi būti švelnus. Nori laimėti kovok. Ta kova, jinai yra tam tikra riba, kurią tu peržengiasi, tu pralaimi pats. Kur ta riba, nu, tu visada sužinai po to, kad tu ją peržengi. Na, kai jau tu, kai žmonės spinti, kad, nu, ne, čia jau nebegražu, bet šiaip tai kitos ribos, nu, pažiūrėkim tą pačią Ameriką, nu, ten į trasą eina viskas. Ir, nu, tu nori laimėti, nu, taip, tu tada rinkis, laisvi žmonės renkasi ir laisvi žmonės renkasi pagal viską. Mes turim kitas kultūrinės tradicijas, pas mus ribas daug artimesnės, bet jos vis tiek yra ir, nu, aš manau, kad geriau tai yra nuoširdė ir atkakli kova ir, nu, negu toks, žinot, nu, mes nesenelių pensionatė esam. Čia vis tik rinkimai. Gerai, bet tie šūkiai, su kuriais jūs keliavote pirmą turą, ar ne, Vilnius be kamščių, Vilnius be cirkų. Tai gerai, tai jau viskas. Jau pirmajame ture jie kažkaip suveikė, o kas toliau? Nu, man, pavyzdžiui, kaip rinkėjai, jau man nebeįdomu, ką jūs jau čia siūlėt, be kamščių, be cirkų, kas naujo, ką naujo galėtumėt.
Na, šiuo atveju tai... Hookers, blackjack. Labai aišku, ar dar vilniečiai nori, kad Vilnius būtų su kamščiai ateinančius 4 metus. Jūs vis tiek prie tų kamščių liekat, kaip suprat. Nes šiuo atveju norint, kad įvyktų tam tikrai pokyčiai, turi keistis kažkas tai savivaldybės politiniam lygmenyje. Mm-hmm. Tai šiandien vyksta tik tai rokiruotė, taip. Bet palaik. Nu, tipo ir keičias, nes Benkunskas gan aiškiai pasisakęs, kad stabdytų ten tą iškart siaurinimo ir panašiai, tai techniškai iš tos pusės, jis aiškiai pasakė, kad keistus, nebent jis sako, kad čia Benkunskas nedarytų to niekur arba negalėtų, aš nežinau. Surinkėjų valia, bet neįvyksta tik rokiruotė. Priedo čia buvo gerai pastebėta, kai ateina kandidatas, kuris, na, kaip ir neturi, toks kaip laika buvęs šešėlyje, kas buvo blogai daroma, atiteko jau Remigijui Šimašiui, o kas gerai, bandoma šiandien rinkimų kampanijos metu parodyti. Bet Valdas Benkunskas turi labai daug paslapčių, apie kurias šiandien visuomenė nežino. Apie kokias? Kai ką žinom, kai ką kalbėsim rinkimų kampanijos metu ir visa kita, jo labiau ir mano tikslas, kad kėjas žinotų, kas pretenduoja į tą antrąjį turą. Paimkime dar patį Remigijų Šimašių. Tai pradžioje buvo labai geri vertinimai, paskui blogėjo, o po 2 kadencijų, sakykime, ne jis pats norėjo kandidatuoti į rinkimų rezultatai Laisvės partijos. Taip pat yra atsakymas, kaip sakant, kai rinkėjas pasirenka baltą lapą, nebūtinai jis gauna tą lapą paskui labai gražiom raidėm prirašytą. Tai šiuo atveju... Jūs bent tą vieną raidę įvardinkit, nes jūs čia dabar irgi, taip sakant... Na, nešio pokalbės. Pats kalbėjot, kad neturėtų būti visokių melagienų sąmokslo, visokių teorijų ir taip toliau. Mes turėsime diskusijų ir tos klausimus irgi užduosime. Ir manau, kad ir Valdas Benkunskas turės galimybę apie juos kalbėti. Kam tu perspėtum? Net jeigu tu turi kažkokią vat, juodą dėmę Benkunsko, kažkokią paslapčių, kam tu dabar perspėtum Benkunską? Kad tipo, va, mes žinom kažką ir mes įpulsim ateinančiose debatuose ir kam tu jį perspėtum? So weird. Why would you ever do this? Mes daugam kalbam apie tą patį, pavyzdžiui, na, suprantant, kad mazuto deginimas šiandien yra neišvengiama blogybė, bet vis dėlto tam tikras moralinis aspektas, iš kokios naftos jis pagamintas, klausimas iki šiol nėra atsakytas. Ta klausimą galima labai ramiai ir lengvai atsakyti, okay. Pateikiant dokumentus, netgi mes prašomės į įmonę, leiskit mus, kaip tarybos narius, parodykite mums neužtušuotas eilutes, kad mes matytume gamintoje, matytume laivą, kurio mazutas atplaukė iš kokio uosto jis atplaukė ir daugelį kitų dalykų. Kai tavo atsakymų neduoda, tai mes šiandien turime moralinę dilemą, nes, na, Vilniaus šilumos kainas mažina, kaip bebūtų, nafta iš Rusijos. Kita tema, vat, apie šiandien su Valdu Benkunsku diskutavome apie tai, kad Igničio įmonė, kuri vėluoja įdiegti biokūro deginimą, nusprendė pasididinti deginimo šiukšlių kiekį nuo 160 tūkstančių tonų iki 200 tūkstančių tonų. Na, mes, kad atvirtiname 14 metais, po ilgų diskusijų su Vilniečiais labai nenorėjo, kad būtų bendrai būtinės atlikos rušiuotos deginamos Vilniaus mieste. Jo, Zuokas ir teistas, viską taip challenge. Diskutuojant su Valdu Benkunskui, man pasakė... Nežinau, kiek vagis, labai, tipo, bet... Miestas dar neišreiškė savo pozicijos, galbūt tipo pritars arba nepritars. Patikrinau dokumentus, šiandien turiu galiu parodyti, jeigu Valdas neiktų, kad savivaldybė pritarė ir patvirtino, kad VKJ, tai yra Vilniaus kogeneracinė jėgainė, padidins šiukšlių deginimo kiekį ženkliai iki 200 tūkstančių tonų. O žinot, civilizuoti miestai, kurie kalba apie žalią kursą, apie kryptį link žalumo, taip pat tvarią plėtrą ir visa kita, stengiasi apsieiti su savo būtinėmis atliekomis. Papildomai jų deginti nereikia ir net Europos komisija to neskatina. Tai va čia tokios temos, apie kurias kalbėsim. Plius praeitą savaitę 3 kandidatai, kas gana reta, pasirašė kreipimas į viešųjų pirkimų tarnybą ir taip pat į prokuratūrą dėl netikėtai rinkimų kampanijos 1 milijoną eurų sumokėta įmonei, indeksuojant įmonės kainas atgalinę datą. Jau VPT pareiškė, kad su jie tai nebuvo derinta, taryboje mes tarybos nariai apie tai nežinojom, tai lygiai taip pat Valdo Benkunsko kuruojama tema. Taigi, va, tie klausimai, juos reikės vienai par kitaip atsakinėti arba nutilėti. Ir manau, kad rinkėjas turi teisę apie tai žinoti. Gerai, tai pradedam. Okay. Nu, viso šito debato Zuokas vėlgi ir praeito ir šito. Bando nuo savęs nusimesti biškį tos juodos dėmės,
bent jau parodamas, kad gal yra antra pusė ir gal čia ne visai teisybė ir čia mane juodina. Ir dabar tada mėgina dar Benkunską apjuodinti. Man atrodo, strategija yra grinai sutapatinti, nors šiek tiek introducinti tą tokį, kad mes nesam tokie skirtingi jau tada. Gal ir jisai, žinot, šeidi, bet apie mane ir melavo biškį sutirštinti, man atrodo, spalvas praskiesti biškį mėgina, čia jo strategija, man atrodo, tokia ir yra. Mes vien tik tai iš esmės ir daro. Debatus, ponia Benkunskai. Ir dabar atsakinėt man iš šitos... Nu, tai o kaip dabar negi mes paliksim čia tokį kybantį klaustuką? Jau šiandien nekart atsakinėjau, manau, tikrai turėsim progą atsakyti. Čia yra daug interpretacijos, daug pritempinėjimo dalykų ir iš esmės na, noras drumsti vandenį ten, kur vanduo yra švarus. Tai ne vandenį, mazutą dabar kalbėkim. Jo, tai dėl mazuto čia... Mazutas, šiukštas gerai. Ir dar kartą šiukštas. Gerai, bet sutariam, kad duosite tiek pat minučių, kiek Čia neribojamos minutės, prašau. Jo, tai dėl mazuto visi klausimai yra atsakyti. Vilnius perka produktą mazutą ir ponas Zuokas, na, nežinau, nuo rugsėjo gal kokio, ar nuo spalio mėnesio pradėjo kelti klausimas dėl mazuto kilmės. Ne mazuto, naftos, iš ko pagamintas. Artūrai, sutarėm, kad visų nepertvarkės. Kaip sako, tikslumas yra detalės. Mes jums atsakėm, kad mūsų sutartyje, kurioje pasirašė šilumos tinklai, yra labai aiškiai pasakyta, kad produktas turi būti iš tų valstybių ir iš tų gamintojų, kurie... Gerai, aš atsisuksiu dar papasakos piškai. Zuokas tą daro ne pirmą kartą. Ir čia yra debatų strategijos. Pavyzdžiui, Zuokas kalbėjo ilgą laiką ir Benkunskas jo nepertraukė. Jis kalbėjo. Ir aš viškai tikiu, kad Benkunskas tikrai galėjo pertraukti bet kurioje ten vietų ir pasakyti gerai, čia biškai netiksliai ir panašiai. Tai gešgelopingas, man atrodo, vadinosi. Kai Zuokas dabar vardino, jis ilgą laiką tiesiog pasakojo, Tas blogai, tas čia, tam dėmė, čia neaiškiai, čia ir kalba, labai daug išvardina. Jeigu tokiam formate dalyvauji, gerai, gali, bet tada Benkunskas turėtų, nu, arba labai gerą atmintį turėtų, arba užsirašinėti ir tada atsakyti viską, kaip nori. Bet ką tada Zuokas daro, tik Benkunskas pradeda atsakinėti pirmą dalyką, kurį Zuokas pasakė, Zuokas į pertraukinę, kad patikslintų detalės ar kažką ir realiai tu taip... Nu, tu taip užbombarduoji argumentais žmogų ir tada neleidi jame visus jos adresinti, tai lieka kai kurie dalykai neatsakyti. Dabar prieš tai Benkunskas gan gerai su to susitvarkė, bet Zuokas tą labai dažnai daro. Bet, kaip sako, tikslumas tai mes jums atsakėm. Ir jo, tikslumas yra detalėse, bet tavęs nepertraukinėjo. Todėl man nėra taip, kad labai patiktų tokio tipo, kai vieną šneka belenkiek, man labiau patinka, kai gali ir pertraukti galų galę, vat, patikslinti vietoj. Nes jeigu Zuokas, kai kalbėjo Benkunskas, būtų galėjęs ir būtų pertraukinęs, kad čia patikslinti, čia netiksliai, tada turbūt toks dialogas yra geras. Bet jeigu Zuokas vardina, tu turi tada leisti vardinti viską iš eilės oponentų tipo. Okay. Kad mūsų sutartyje, kurioje pasirašė šilumos tinklai, yra labai aiškiai pasakyta, kad produktas turi būti iš tų valstybių ir iš tų gamintojų, kurie neturi jokių sąsajų su Rusija ir sankcionuotom įmonėm. Mm-hmm. Tos dokumentus kiekvienam kroviniu atplaukus į Klaipėdos uostą, įmonė gauna, galim patikrinti, viskas yra tvarkoje. O kas ten per užpaišytos eilutės? Tai čia ir klausimas. Tai ne užpaišytos eilutės esmė yra, bet esmė yra ta, kad miestas ir įmonė perka produktą kaip galutinį produktą iš aiškių gamintojų ir visos kilmės šalys ir gamintojai yra žinomi. Tai bet yra Europos... kodėl jos užpaišytos, ponė Benkunskas? Tai yra, yra komercinės sutartys, kurių mes neturim pagrindo taip na, viešai paskelbti. O kas ten užpaišyta ten, kas asmės? Na, aš nežinau, aš pats nemačiau tų sutarčių, netikrinau, tik tai pagrindinis dalykas iš ko perka. Čia ponui Zuokui reiktų viešinti tas sutartis, jeigu jūs norite kažką įvardyti. Kad... Čia beje neskamba labai gerai iš Benkunsko, kad jis nežino, jis netikrino, bet ten užjuodinta, čia neskamba gerai. Juodas dėmes, užjuodinta. Ponui Zuokui tikrai nereikia tų atsakymų, čia yra tiesiog keliami klausimai dėl klausimo. Nu, pavyzdžiui, dabar mes keliam klausimą dėl naftos. Nafta yra žaliava, jinai yra maišoma tarp skirtingų krovinių, nuo tos pačius mažeikių naftą atvažiuoja skirtingais keliais, geležinkeliais, jūrų uostais, nafta yra sumaišoma, iš jo daromi yra produktai įvairūs. Gamybos procese naudojamas įvairios kitos medžiagos, gamtinės dujos, visi cheminiai mechanizmai. Tai dabar keliamas klausimas pono Zuoko yra iš esmės neatsakomas ir jis tą puikiai žino. Tai mes tą bandėm sakyti, dar papildomai parašėm raštus, gaila, kad nepasėmė, būčiau atnešęs jums įrėmintą tą atsakymą, kuris personaliai... Dabar jau turbūt reikia nešiotis, ponė Benkunskai, viską. Tai aš neužtušuota, tik parodykite, o visą kitą mes jau detalės. Gerai. Tai pagrindinis... Ponė Zuokai, jūs teigiat, kad ta nafta yra rusiškos kilmės. Tai va čia pagrindinis dalykas, ką aš noriu pasakyti, kai manęs prašo kažką įrodyti,
kai yra pasakomas teiginys, tai aš prašau pono Zuoko įrodyti, jeigu jis turi tikrai 100% įrodymus, man pačiam tikrai būtų malonu juos pamatyti, kad ta nafta, kuri yra atplaukusi matyti į Norvegiją, iš kur yra gamykla, į Europos Jungtinę karalystę, kitos Europos Sąjungos valstybės, yra rusiška. Tai jeigu jūs turite tokius duomenis, dėkite ant stalo, diskutuosim, ką darom. Tai aš tik tai norėčiau... Čia turbūt gera pozicija iš Benkunsko. Ir gal net nuo širdį, nes taip, nu, blėt, iš tikro, gali būt, nieks fucking gali net nežinot, kaip ten apeina ten užsisakys ir tada ten kažkur grandinės, nu, kaip Benkunskas papasako, čia grandinė visa, kol tu gauni tą, tai, blėt, gal kažkur ir yra, ir tu kaip ir atsiriboji nuo to, ir tu tada dar pateiki taip, kad, jo, aš irgi išspręsiu tą problemą, jeigu tu turi įrodymų, pateik man tą informaciją ir išspręsiu šitą, žinai. O tu atribuoji save nuo to, kad tu čia tipo rusišką naftą užsakinėjai vos, ne, mazuto tai yra ar kažką. Tai čia man atrodo gan geras atsakymas, ir Benkunsko į galą bent buvo vidury, gal biškai nelabai. Jau norėčiau, jeigu galima, tai įsiterpsiu, žinot, duomenis turi savivaldybės įmonė. Ir mes kaip tarybos nariai, net norėdami, sutinkam ateiti slaptą kambarį ir parodyti ir pamatyti originalius dokumentus, pavyzdžiui, kas yra gamintojas? Nes gamintojas... Bet tai jūs jau lyg tai teigiate, kad tas tai gamintojas iš... Nėra, yra tik tai nurodyta, iš kur yra atplaukęs krovinys ir kilmės šalis. Nu, pavyzdžiui, Italija. Mhm. Italija yra Sicilija. Mhm. Sicilija yra Lukoilo gamykla. Na, jinai garantuotai gamina... Tai jūs darot prielaidą, kad gali būti. Mes nedarom būti. Prielaidą, mes teigiame, nes didžia dalimi suprantam šitį. Jis prašo domenų. Su vers... Tipo, galima sakyti, kad Zuokas eina vabank, žinai. Bet vėlgi, ką jam daugiau daryti? Jis turi kažką mėginti daryti. Tai čia turbūt nėra blogas punktas, kur mėginti Zuokas, šitą Benkunskas paust. Nes, nu jo, užtušinta daug ten juoda, nesimato. Ir nežino iš tikro. Ir vat jis vat kelia klausimą iš kur. Jis nežino tada, jis neturi, bet kelia va tokį klausimą ir vat mėgina rasti, žvejoja, va, čia taip reikia išsiaiškinti. Zuokas žvejoja čia. Gal sužvejos kažką gero, gal batą ištrauks, bet žvejoja. O ką jam daugiau daryti? Nieko kitko jis kaip ir neturi ką daryti, tai vat bando kažką sužvejoti, kur greičiausiai nieko nepagaus, bet gal kas užkips, nieko negali žinoti, bet čia vienas iš nedaugio dalykų, kur Zuokas turbūt tiesiog gali, nu, mėginti kažką daryti. Slup. Kuris šiuo metu veikia. Gerai, gal tada mes čia labai jūsai užtruksim. Paprastą pavyzdį. Reikia tų dokumentų iš jūsų abiejų. Nafta, iš kurios pagamintas mazutas, yra lengvai nustatoma. Jeigu tik tai to nori. O Glencore Energy kompanija, kurią tas pats prezidentas Ukrainos Zelenskis pavadinės, yra na, labai prašęs, kad tai nustotų prekiauti su Rusija. Didžioji dalis jos kontraktų šitoje Europos dalyje yra su rusiška nafta. Gerai, tai čia aš norėjau, kad patikslintų, nes kalbėti prielaidomis ir Šita visa situacija primena tokį paprastą būdinį pavyzdį. Kai jūs ateinat į parduotuvę pirkti pieno, jūs pardavėjos neklausėt, koks karvės vardas buvo, iš kurios pienas pagamintas. Tai va jūs dabar tą darot. Aš labai klausiu šiuo atveju. Ir dar reiktų pridurti su ta mintim, kad, blėt, jeigu netyčia paaiškės, kad ta karvė iš Rusijos galėsiu suvartyti visą prekybcentrį. Čia taip, va su tokia idėja grinai. Eini ir žvejoji, kur galbūt prisipistum, kur galbūt kažko nežinai, bet galbūt yra maža galimybė, kad ten kažkas negerai. Ir jeigu tai būtų, laimėtų Zuokas masyviai, žinai. Bet jis žvejoja, jis tiesiog žvejoja, žiūri, kas galbūt užkips kažkur. Aš perku pieną ir man pasako, pienas lietuviškas, o jis yra galbūt, aš nežinau, atvežtas iš Vilniaus. Ir Vilgau, tai vėl tą patį rašai, aš nežinau, kiek kartų pakartuot tau. Yra mazutas kaip gaminys atvežtas. Kokia prasmė tavo tos eilutės? Gal sutartį yra padaryti. Dabar jūs klausot karvės vardo arba kokioj pievoj, kokie dobilai yra nuskinti. Restorane, pavyzdžiui, mėsos steiką, taip ar vadinama dičkė, kaip jis vadinasi. Tai jeigu jūs norit, jums nustatys šiandien mūsų tarnybos, ar jisai yra tikrai iš braziliškos
jautienos, kas yra ženkliai brangiau, ar lietuviško jaučio. Tai taip, nes kalbam apie galutinį produktą, kas ir yra mazutas. Visą vaitę štiktokas, ne? Mazutas šito iš atveju nafta, ją įrodyti labai paprasta. Kui, jūsų paminėta įmonė, dar kartą pakartokite tą pavadinimą. Glencore Energy UK. Jums girdėta, ar nelabai? Tai yra viena didžiausių pasaulio naftos produktų treiderių, kurie aišku dirbo su Rusija, nes visas pasaulis dirbo su didžiausiu gamtiniu išteklu. O kokie santykiai čia su savivaldybe ir su... Ne, tai šilumos tinklai turėjo gauti, įsigyti prekę mazutą, mažasierį mazutą, kuris yra reikalingas šitam šildymo sezonui. Tai pirmiausia, dyrybos buvo pradėtos su Orlin kompanija ir dyrybos buvo pažengusios, bet avarija Lenkijos gamykloje dabar nepasakyti. Kontrolių ir damas gerai, ar ta logika tinka? Šiaip jeigu mes iš italų perkam, tai jie jau atsakingi iš kur perka, mes iš italų, kaip jie sako. Bet čia irgi, jeigu mes perkam ten, čia visos tos kompanijos, kur ten telefonus gamina ar kažką, mes taigi perkam ten žaliavos iš tam tikros šalies. Ir mes pasakėm jiems, kad negalit naudoti vaikų, negalit tenais išnaudoti žmonių. Ir viskas. Bet tada paaiškėja, blėt, išnaudoja vaikus, žmonės ir panašiai. Ir ką, viskas gerai? Nes taigi, nu, ta didžioja kompanija, taigi iš jų perka. Kažkiek kažkokių lygių yra sąryšis. Nes žmonės pasirenka ir įmonės pasirenka, žino, kad vyksta šeidi dalykai, bet užmerkia akis. Tai čia mes apie tą akių užmerkimą kalbam. Visai įmanoma, kad mes vat perkam kažką ir galbūt net reasonable šansas yra, kad kažkurioj toj supply chain linijoj kažkas suka varkę ir tą reikėtų ištaisyti ar panašiai. Bet patogiau yra užmerkta akį ir pelningiau yra užmerkta akį. Čia yra senas geras tas teorinis klausimas. Senas klausimas, kur ar knyga, ar filmas toks buvo, aš net nežinau, ką aš cituosiu ir ką papasakosiu. Tas miestas, ką jūs darytumėt? Hipotetinis toks situacija, neįsivaizduokit, ką jūs darytumėt. Jūs gyvenat mieste, kuriam viskas yra tobula. Jūs gyvenat tobulą gyvenimą. Turit viską, ką norit, tiesiog tobulas gyvenimas, svajonė, egzistencija, nuostabi. Kiekvieną dieną, 15 blondinių, narkotikai, neperdozojat, viskas nuostabu. Bet tada jūs pasikviečia į rūsį ir parodo jums, žiūrėkit. Čia yra 5 vaikai, kuriuos mes kankinam kasdieną. Čia yra magiškas aparatas, kuriuos neįtikėtinai kankinam kasdieną. Neįsivaizduojama kančia. Ir mes tą darom jau eilę metų. Bet tai varo visą tą mūsų tobulą pasaulį. Ir dabar va čia yra ta moralinė dilema. Ar tu išsikraustytum iš to miesto, ar tu užmerktum savo akis ir gyventum toliau tam mieste, žinodamas. Tai čia yra tas va akių užmerkimas. Ir jo, daug kas pasirenka ir įmonės, ir žmonės, netgi tie leftistai, kurie taip kovoja smarkiai už savo superior ideologiją, jie užmerkia akis, irgi užmerkia akis. Apie viską, apie visą pasaulį, visą visuomenę. Čia apie Kauną dabar nešnekėjau, apie jų situaciją kalbėjau apie tą, bet čia tas, tai jo, žmonės linkia, įmonės linkia. Nes žmonės linkia, visi tiesiog užmerkia akis ir aš nežinau, čia filosofinis labiau. Tai jo, kol Zuokas gal ir kažką turi čia, bet visi tą turbūt supranta. Ir jeigu tu pateiktum labai aiškiai įrodymus, arba jeigu tau labai labai rūpėtų, Benkunskas, pavyzdžiui, jeigu jam labai rūpėtų, ar ten kažkas, jie galėtų turbūt atkasti. Ar tikrai ten iš ten, kur mes perkam, visas tas linijas praeina, nu, supply linijas praeina ir tikrai rusai čia neprie ko. Tyrimo masyvų daryti ten turbūt galėtų tą padaryti. Bet geriau užmerkti akis. Ir viskas. Ir dabar, Vadzuokas, gal į tą ir kabina, žinai, kad, nu, davai, va, parodykit ir čia ir atkastų galbūt tą kažką. Ir, nu, bet jo, nu, žodžiu, gerai, žinom toliau. Mieste neleido įsigyti iš šitos kompanijos mažasierio mazuto, nes kas yra gaminama Mažeikiuose ir... Jo, va tas ir yra, ir turbūt visi bijotų, kad jeigu mes pradėtumėm taip daryti, mes turbūt ten pusę produktų patys netgi Lietuvoje dabar turėtumėm kažkaip boikotuot pradėti, nes kažkur rastumėm, kažkur supply chainą, kad kažkas su kažkum kažkur, nu, kur neturi bendradarbiauja. Nu jo, bet sakau, žmonės labai linkia užmerkti akis, arba tada dar ir... Aš net nesakau, kad čia yra blogas ar geras dalykas, aš sakau, kad hipokritiški žmonės labai yra. Ir net jeigu šičia rastų dabar, šitam dalykai rastų. Realiai, kaip ir su Matijošaičiu. Matijošaičio reikia rinkti ne dėl to, kai jisai su Rusais beje biznį turi. Tai už Matijošaitį nereikėjo balsuoti ne dėl to, kad jis turi biznį.
Bet čia žmonės išsirinko tą vieną. Nors kitose vietose jie hipokritai užmerktų, bet šitoje ne, nes jie rado. Tai visokas tą patį mėgina padaryti. Bando rasti tą kažką ir tada surišti tą kažką, žiūrėkit, Benkunskas padarė tą su rusais. Lovai maždaug. Bet realiai už Matijošaitį, kad nebalsuoti, yra daug kitų priežasčių. Ir daug net jaučių geresnių priežasčių. Vien tai, kad jis melagis tiesiog. Nepotizmas, monopolis, visos priežastys. Bet vat išsirinko tą vieną. Bet tada vat tu žmonėm vat ir duodi tą, nes žmonės kažkur giliai supranta, kad gerai, Matijošaitis, valio, jūs atsekėt, kad Matijošaitis daro biznis rusais. Bet iš tikrųjų labai daug kas daro biznis rusais. Tiesiog užsimerkia žmonės. Taip ir maso. Tai vat Zuokas mėgina vat tą, man atrodo, čia rasti. Kad apeliuotų į tą, kodėl už Matijošaitį žmonės vis tiek balsavo, kad tipo... Bet, nu, tą pat parodyt Matijošaitis su rusais, jis bando tą kažką atrasti. Net nesakau, kad jį yra, bet aš, jeigu spėčiau, sakyčiau, kad jį yra. Aš nežinau, ar čia logiška ar ne. Jeigu man reiktų spėti, kad kažkur nafta, kur anksčiau dirbo su rusais, nu, iš kažkur atėjo ir dabar kažkaip netiesiogiai daina, man atrodo jo, nes labai apeina. Matėme irgi dokumentikas. Kur ten trašos, dar kažkas eina, apeina ant dokumentų, viskas švaru ir panašiai, bet visi žino, kaip iš tikro veikia, bet tu užmerki akis. Ir jo pasirodo vienas kitas tyrimas, bet iš esmės akis užmerktas. Tai jo. Jeigu būtų antras turas Kaune, tai nebūtų debatų turų. Yra netinkama Vilniui, nes... Lenkijos gamyklai, dabar nepasakysiu, kuriam mieste, neleido įsigyti iš šitos kompanijos mažasierio mazuto. Nes kas yra gaminama Mažeikiuose, yra netinkama Vilniui, nes sieros lygis tenais yra per aukštas. Tada pradėjo ieškoti ir vesti derybas su kitais partneriais ir buvo pasirašytos sutartis, puikiai žinant, kad šitas klausimas dėl produkto kilmės bus keliamas. Sudėti sutartį buvo saugikliai, kad negali būti jokių sankcionuotų valstybių, kad turi būti yra laikomas Europos komisijos patvirtintų sankcijų, kad kiekvienas krovinys... Kita vertus, va čia jis, Benkunskas vardina, sorry, aš toj pažiūrėsim, Benkunskas vardina, kiek saugiklių va tu buvo pridėta, nu tipo, kita vertus irgi, nu kiek tu gali laikyti atsakingus tos įmonės? Jeigu tu, nu jo, labai tikrai jau pagalvoji, pasirūpini, nu tiek visko padarai. Ir jeigu vis tiek kažkur paaiškėtų, kad kažkas ten 10 žingsnių down kažką šeidį padarė. Ar čia jau tikrai būtų tavo atsakomybė? Nu, tipo, galų gale, nu gerai, užsakykit tada žurnalistus, policiją, tegu jie tiria. Nu, tipo, galų gale, nu tu negali visko tokiu lygiu sužiūrėti irgi. Tai čia Benkunskas turbūt geriausiai gynybą naudoja, kokią gali naudoti. Nu mes padarėm, tipo, jo žodžiai, mes padarėm viską, ką įmanoma. Jeigu turi įrodymus, Zuokai, pateik, pakeisim kažką, pakoreguosim, nu, bet galų gale, aš nežinau, jeigu ir yra, tipo, šeidį kažkas, ką mes dar galim padaryti, nu, tipo. Jis, kuriuo, man atrodo, per šį sezoną į Klaipėdą atplaukė. Ne, jis nežino, Zuokas pasakė, kad nežino, jis užduoda klausimus. Turi pateikti kilmės sertifikatus, tas yra padaryta. Bet pagrindinis dalykas, na, aš dar kartą pasikartosiu, gerbiamam Artūrui Zuokui, ne atsakymų reikia apie tą naftą, nes užduoda klausimą, kurį puikiai žino, kad negaus atsakymą. Pagrindinis, parodikit dokumentus, pagrindinis, originalus, leiskit man pabaigti. Ir viskas. Gerai. Pagrindinis klausimas ir šito klausimo kilmė atsirado tada, kai mes turėjom vienoje radio laidoje diskusiją apie Maskvos namus. Ir tada na, Artūras Zuokas pasiūlė pasiderėti su Maskvos federacija, kad išsipirkti Maskvos namus Vilniuje. Va tada prasidėjo ta atsiplovimo nuo prorusiškumo kampanija, kuri tęsiasi iki šios. Good point. Jūs viens kitam turit ką pasakyti šitais klausimais, kaip suprantu. Matot, čia nėra. Irgi good point. Kaip geriausia gintis, tai pulti. Niekas tavęs prorusiškų nepavadins, kai tu visą laiką puoli Benkunską, nes jis tipo kažką su rusais daro, žinai. Tai gal irgi teisybė. Tai įprasta spekuliuoti. Ponas Benkunskas jums irgi turėtų... Tai palaukite, aš dar du klausimus turiu atsakyti. Tai prašau. Tai prašau. Būtent, maladės Benkunskai. Čia yra maladės. Prisimenat prieš pusę valandos, bet ką sakiau, kai vienas kandidatas... eilė argumentų duoda ir tada, kai tu vieną mėginį atsakyti, jisai pertrukinė tave. Ir tada lieka kiti neatsakyti. Tu turi arba labai gerą atmintį turėti, arba užsirašinėti. Benkunskas neleido čia pakeisti, mes net moderatorė pamiršta, kad Zuokui davėjai 5 minutės pasakoti 16 konspiracijų visokių. Benkunskas į vieną vos sugeba atsakyti, nes jį pertrukinėjo Zuokas ir tu. Ir tada moderatorė mėgino pakeisti temą dabar. Ne, palauk, Benkunskas čia teisingai sako, dar du klausimai liko, kur Zuokas sakė. Man tas labai patinka. Tai yra labai sunku padaryti, beje.
Bet koks antras buvo? Apie šiukšlių deginimą. Primiršo Benkunskas kita vertus pats. Kuris, na, iš esmės pažeidžia tarybos priimtą 14 metais sprendimą ir vyriausybės nutarimą, kad Vilniaus miestas nedegins suportuojamų iš regiono. Žiūrėkit, aš tikrai dabar nepasakysiu mintinai visų tarybos sprendimų nemoku, bet aš galiu pasakyti vieną dalyką, kad 2014 metais vyriausybė, kurioje tikrai nebuvo konservatorių, jie valdė socdemai, nepasitikėjo Vilniaus miesto savivaldybė, kuriai jūs vadovaut ir ypač dėl šilumos ūkio padėties ir nusprendė, kad Vilniui visą konversiją nuo dujų į biokūrą ir atlikų deginimą vykdys valstybės įmonė Ignitis. Tai vienas faktas. Kurie vėluoja 4 metus, taip? Gerai. Antras faktas yra tas, šeta faka, kad buvo numatyta didelės galios jėgainė, kuri degins išrušiuotas atliekas, atliekų rušiavimo gamyklą, kuris kritikavo tą visą sistemą, buvo inicijuota ir pastatyta prie jūsų, kuravo, man atrodo, jūsų vicemeras tuometinis Pinskus. Tai mes turim sistemą tokią, kokią turim, yra Vilniui atliekos tvarkomos labai aiškiai, mišios atliekos vežamos ir išrušiuojamos ir tada deginamos. Arba turime antrinių pakuočių konteinerius ir skatinam, kad vilniečiai tikrai, čia jums pritariu, kad kuo daugiau rušiuotų ir kad mums kuo reikėtų mažiau deginti atliekų. Tai dabar situacija yra tokia, kad pastatyti renginiai, jie gali dirbti didesniu pajėgumu ir Ignitis pradėjo procedūras, poveikio aplinkai vertinimo procedūras tam, kad pasididinti galę. Elementari situacija. Visos kitos spekulacijos, kurios čia yra sakomas, kad mums reikės iš kažkur importuoti atliekas, kad mes čia tapsim atliekų centru, nu, tai yra visiškas manipuliavimas. Pagrindinis dalykas, ko mes siekiam, kad Vilniui šiluma būtų kuo pigesnė. Ir šitas didesnis atliekų kiekis leis sudeginti atliekas ir pagaminti pigios šilumos. Bet pagrindinis dalykas, dėl ko yra saugikliai, kad šitas sektorius yra reguliuojamas verto. Valstybinė energetikos reguliavimo tarnyba prižiūri Ignitį, kaip jis veikia šitoje jėgainėje. Ir matydama įsigijimo sandorius, iš kur tos atliekos atkeliauja, mes turėsim visą informaciją. Ir jeigu pamatysim, kad iš tikrųjų Vilniaus gyventojai pradėjo tiek rušiuoti, kad tas bendras trautas mišių atliekų yra sumažėjęs, kad ta jėgainė turės iš kažkur kitur vežtis atliekas, mes be jokios abejonės kelsim klausimą ir neleisim to daryti. Bet pats principas, kad jėgainė arba Ignitis šiuo atveju nori pasididinti tiesiog leidimą, galimybę turėti didesnius pajėgumus, esant reikalui, aš nematau nieko blogo. Na ir paskutinis... Būtų gerai paklausti Lazdynų ir Pilaitės gyventojų, ką apie tai galvoja. Jūs galit paklausti, aš tik galiu pasakyti, kad tie filtrai, kurie yra sudėti į atliekų deginimo sekciją, yra daug galingesni, 5 kartus labiau išvalo orą, negu biokūro katilinės, kurias turime įvairias, tame tarpe ir prie jūsų statytas. Jūsų kolegų ir partnerių iš Rubikono. Tai apie oro taršą čia nereikėtų manipuliuoti, nes čia yra labai pagrindžiami dalykai, kad tos oro taršos tiesiog didesnės nėra. Paskutinis dalykas buvo dėl atliekų tvarkymo centro. Dėl sumokėto milijono, indeksuojant atgalinę datą. Tai čia yra jūsų interpretacija, kad yra kažkas indeksuota atgalinė data. Situacija yra labai paprasta. Viešųjų pirkimų tarnybos toks šiaip požiūris. Šiaip tai nežinau. Mes šiandien dar pasitikslinau. Tikrai jokių viešųjų pirkimų tarnybos raštų mes neturim gavę, bet čia nėra esminis dalykas. Aš kontekstą įvesiu, nes čia yra detalės, ką mes šnekam, turbūt eiliniam vilniečiui yra sudėtinga suprasti sudėtinga ir susigaudyti, patikėkit. Nors stengiuos viską nusekliai pasakyti, bet jis iš tikro stengiuos, aš tą norėjau sakyti. Benkunskas atsakė visus klausimus ir gan konkrečiai mėgina atsakyti. Tas yra visiškai true. Vienas dalykas, ką vat, jau vakar naktį matys. Į jį čia metą tipo, bet jis gan konkrečiai atsako viską. Kad neva, mes sumokėjimo atgalinė data miestas arba miesto įmonė milijono eurų ir iš to milijono eurų yra finansuojama neskaidriai, nelegaliai konservatorių ir mano asmeninė rinkimų kompanija. Na, tai kitaip tariant apkaltinot mane, kad čia yra kažkokios jau nusikalstamos veikos. Bet aš nurašau jūsų įtampai dėl rinkimų nakties, o dabar pasakysiu esmę, kas vyko. Tai ta pati atliekų rušiavimo gamykla iš esmės veikia elektros pagrindu. Yra didelės turbinos, kurios suka visą tai, ką mes įmetam į konteinerius, džiovina vandenį, tada surušiuoja ir pateikia deginimui. Vasarą mes turėjom milžiniškus elektros kainos šuolius. Net ne kartais, bet ten šimtais kartų buvo pakilusi kaina ir įmonė natūraliai pradėjo sakyti, kad jei tas įkainis, kuris yra patvirtintas ir turbūt paskutinį kartą 2017 metais peržiūrėtas, yra jau nebepavežamas ir įmonė realiai gali sustoti. Tai reiškia, kad Vilniui gali sustoti atliekų priėmimas, o tai reiškia, kad
net ir valandai uždarius vartus, mes turėtume atliekų krizę. Tas yra buvę prieš kokius na, 5 metus, suprasdami grėsmę, iš tikrųjų, įmonė, kuri na, prižiūri tą sutartį, pradėjo derybas dėl kainos indeksacijos. Ir buvo ilgos derybos, truko jos 4 ar 5 mėnesius, jom pasibaigus pagal sutarties nuostatas buvo pritaikyta indeksacija ir išmokėtos papildomos lėšos, kad įmonė gautų savo veiklas. Tai buvo teisinės konsultacijos. Buvo užklausimai į tą pačią energetikos vartotojų kainų energetikos komisiją klausiant, kaip jinai vertina situaciją. Tai visi atsakymai buvo tokie ir įmonė priėmė sprendimą pasirašę sutartį. Gerai. Viskas. Čia tikrai jų Okei, okay. aš man atrodo supratau, tipo, bet, o Zuokas va, tavo būtent interpretuoja, nu, kol derybos ir kol viską, kad tipo, atbulinė data, kas nėra net logiška, bet okei. Okay. Benkunskas atsišaudė gerai, jo, viską atsakė, visi punktai, jo, ir va, tas ir yra, Zuokas mėtė viską, nieks neprilipo, dar klausimas dėl tų... Užcenzuruotų, užtušuotų dokumentų eigėsi dėl kilmės, bet realiai ir tas nelabai prilips, manau. Jūs, aš manau, kad ilgai viens kitam čia uždavinėtumėt klausimus, bet ką aš matau? Aš matau, nežinau, gal čia pakomentuos ir Andrius surima. Kadangi Valdas Benkuckas yra... Kaip atrodys kiti debatai? Ar Zuokas tą patį kartos? Tai, kad Artūras Zuokas kelia klausimus kažkokius, kurie yra apie dabartinius sprendimus. Jo, troikai, būtent, ką naujo Zuokas darys? Tai dabar, kaip tai atrodo iš šono? Na, iš šono mes matom turbūt, kad kova bus intensyvi, nors aš įtariu, kad iš tos visos retorikos dabar visi sėdi ir galvoja karvių vardus, nes tame ir galvojam, kur čia žibutė, o kur ten dar kokia spangulė, ar ne? Kai, nežinau, kaip tas karvės dar čia mes vadinam. Bet šitie dalykai yra ir akivaizdu, kad tų priekaištų bus randama, bet iš kitos pusės turėkime galvoje. Mes vieną turime valdančiojo daugumoje kandidatą, bet kitas tai irgi yra ne iš lauko ir ne iš gatvės atėjęs. Kitaip tariant, tai yra lygiai taip pat daug metų savivaldybėje esantis žmogus ir kuris taip pat žino reikalus, pavadinkime taip. Tai klausimas yra tik tai tiek, kiek sugebės kandidatai visą tai vat supaprastinti iki tų karvių vardų. Ir iki tų rėmelių, nu, panašu, kad išlaidas įtraukite jau kampanijos rėmelių pirkimą, ir tai ištransliuoti labai aiškiai rinkėjams. Tai va, šitie dalykai bus labai svarbus. Nežinau, gal dar Andrius pamatys kažkokius dar aspektus, kurie man atrodo sveiks. Iš tikrųjų, žmonės, esminis dalykas, žmonės renkasi pagal labai paprastus dalykus, reikia tiesiog suprasti, pagal kokius paprastus dalykus renkasi. Tarsi, kur yra šiukšlių deginimo stotis, nieks nežino Vilniuje. Tiesiog, aš nežinau, man neįdomu ir niekada nuoširdžiai man nebus įdomu. Sąžiningai sakau, kaip rinkėjas, niekada sąmoningai nesidomėsiu. Bet klausimas, bet tada žmonės, žinot, ką jie girdė, žino, palauk, užtušuotą eilutę. Okay. Ir jam nesvarbu, ar ten užtušuotą to eilutę ar vardas, ar kaina, ar ten yra tiesiog, nežinau, klaida žodėje, dėl to jis išvalgėmės, jam užtušuotą eilutę, o, palauk, nuo manęs slepia. Žiūrėkit, tas nuo manęs slepia, nu tai va dabar, ką tik tai turėjom knygą apie tai, kad kas kalno žmonių slepia, ar ne, ir vien tik tais pats turėjom pranešėjas ir prezidentas, kuris šluoja parkamumų rekordus. Vien apie tai kalba, apie tai, kas yra už užkulisių, kas yra slepiama, kas yra paslaptinga. Ir, nu tai vilioja. Žmonės iš karto pastato ausės, tai kuo daugiau iš tikrųjų tų neaiškumų bus ir nu, tai to žmonėms bus paprasčiau, kuo žmonės sugebės, kas aiškiau sugebės savo žinti ištransliuotas ir laimės viskas, bet aiškumas yra paprastume. Nekomplikuotume, paprastume. Nu, žmonės paprastai, aš paprastas, jūs paprasti, Hebra, visi mes paprasti. Kas šiandien debatus laimėjo, kaip jūs galvojat? Tos mini debatus, kuriuos dabar turėjom. Aš taip būčiau irgi dėl to, kad vėlgi vienas dalykas tai, ką aš matau su savo visu backgroundu, kitas dalykas tai, ką mato tiesiog rinkėjas, kuris neįsigilinęs. Šitoje vietoje bent jau agenda, sakykime, darbotvarkė ir tema buvo nustatyti Artūro Zuoko. Tai šitoje vietoje Valdas Benkunskas atsidūrė besiteisinančioje pozicijoje. Ir jis tą padarė labai gerai. Pozicija, sakykime, taip, ir Benkunskas sugebėjo laimėti iš tos pozicijos. Man atrodo, čia labai gera iliustracija buvo tiesiog, ar ne? Kartais malonu būti pačiam nebesiteisinančioje pozicijoje. Čia visa strategija. Pagalvysim dar per 2 savaitės, kaip čia viskas bus. Bet ponės, kai jau visai pabaigai, jeigu jums nepavyktų,
kokie planai ateities politikos, ar jau nebe politikos planai? Jeigu tu puoli ir tada nepavyksta, tau žinok blogiau atrodai, negu kad... Turiu, kaip rodo rinkimai, tikrai pastovų Vilniaus mieste rinkėja, kuris yra 20 su viršum procentų, ir esu atsakingas žmogus. Negaliu nuvilti tų, kurie šiandien man ir mano komandai patikėjo savo... Jos suvijau, bet vidutinis balsuotojas yra idiotas, tai... Taip pat, bet... Tai aišku, reikia supaprastinti. ...organizacija šiuose rinkimuose pasirodė gana neblogai. Tai yra gera paraiška ir kitiems rinkimams, kalbant apie Seimą, Europos parlamentą, taigi išlieko viešajame gyvenime, bet kuriuo atveju. Pone Benkunskai, jums tas pats klausimas, jeigu nepavyks, tai kokie ateities planai? Tvirkint vaikus, na, tai man, konservatorių partijų, nežinau, rinkimai, aš tiesiog, ką ten jiems reikia daryti. Pasmuo, tai sakyčiau, kad mano politinė karjera tik tai žengia į kitą fazę. Ne paskutinė stotelė, ne pirma ir ne paskutinė stotelė, kaip suprantu. Aš noriu tikėti, tai tikiu sėkmingą pabaigą, bet tikrai viskas prieš akį. Tai linkiu sėkmės jums rinkimuose, ačiū, kad jūs buvote. All right, ok, antra pusė buvo jau biškai įdomesnė, vien iš tos ilgos jų, jo, aš nautų susirašiau toliau, kažkiek bus įdomu dar, kiek tų debatų čia bus per tas ateinančias, kiek čia 10 dienų, kiek čia 12 dienų dar, ok.